Jeigu kas nors jūsų paklaustų, ar teko dalyvauti tikrame susišaudyme, turbūt atsakytumėt ne. Šeštadienio vakarą mes jums suteiksime progą pasijusti tikrų kovinio filmo herojumi. Tik nepamirškite kilogramų morfų. Be jų, kaip be pirštų, tai reikia spaudyti pistoleto gaiduką. Seksualioji Monika Belučiai. Nepajūstantis kovotojas Pribauen. Atkaklus persikytas Paul Diamantė. Prisijung prie šios šaunios kompanijos ir tu. Šeštadienį 21.30 tik per LNK.